Labas vakaras, Lietuvos ryto televizijos eteryje savaitės įvykių laida 24/7. Trumpai apie tai, ką šiandien matysite. Seimo ūkininkų monai. Paršelis nuo 7 iki 30 kg yra prilygintas šinšilai. Apsiriko ar apsimelavo? Nežinau, nesidomi žemės ūkio. Kas prastumė turtingiems ūkininkams reikalingą įstatymą? O jūs turite toleranciją tokiems marbei? Kai kuria prasme ir taip. Rūpinasi gyventojais ar savo įmonėmis? Akibrokštas, kaip sako, tikrai. Nu. Kiek vilniečiams gali kainuoti naujas mero užmojis? Manau, kad savivaldybės politikai ruošia savo dar vieną lesiklėlę. Ilgai laukti nereikėjo. Kaip ir buvo prognozuota, Seimo mandatų daugumą laimėję valstiečiai jau pradėjo gerintis verslavimo ūkiuose sąlygas. Lapkričio 1-ąją įsigalios dar vienas palengvinimas stambiesiems ūkiams. Tik gyventojams tai nieko gero nežada. Nereikėtų nustepti, jeigu po jų langais vidury kaimo arba didesnėje gyvenvietėje ims dygti kiaulidė. Prieš didelius kiaulių kompleksus ir jų skleidžiamas marvę gyventojai anksčiau turėjo teisę protestuoti, o dabar nebeturės. Stebėtina Seimo vienybė. Įstatymo pakeitimus palaikė ne tik juos stūmė valdantieji, bet ir opozicija. Tačiau yla iš maišo netruko išlysti. Pasirodo, po tą pačią skraistę paslėptos ir krematoriumų, ir katilinių statybos. Pasakoja Asta Martišiūtė. Jie žadėjo geresnį rytojų visiems. Bet sotesnis rytojus dėl naujų įstatymo pakeitimo netrukus išauš tik saujeliai pasiturinčių ūkininkų. Ir dar vienam kitam verslininkui dėl verslo interesų susikirtusiam su bendruomenėmis. Gal visi galim pakalbinti apie ūkininkam pagerintas sąlygas? Kokias sąlygas? Kad dabar galės ūkininkai daug lengviau pasistatyti fermas, kiaulides, visai nepaisant gyventi. Nežinau, nesidomi žemės ūkio. Bet tik jūs ūkininkas? Interesų konfliktas būtų, jeigu domėčiaus. O tai jūs norite pasakyti nusišalinti nuo balsavimo? Absoliučiai, aš nedalyvauju tokiuose balsavimuose niekada. O jūsų, bet čiagi jūsų partijos projektas? Aš dar sėkartoju, aš pats nedalyvauju tokiuose balsavimuose. Bet jūsų partija? Lapkričio 1-ąją įsigalios poveikio aplinkai vertinimo pakeitimai. O tai reiškia, kad kiaulides, kitokių gyvulių ir gyvūnų fermas bus galima statyti be iki šiol buvusių apribojimų. Kartelė gerokai nuleista ir paukštynams. Bet valstiečių partijos vadas sako, palankios dirvos ūkininkams nearęs. Už įstatymą nebalsavęs. Būtų galima žmogumi ir patikėti, bet ko jis tuomet bėgo. Ir štai balsavimo išklotinė. Ramūnas Karbauskis priešingai nei sakė, balsavo už sodesnį rytojų pasiturintiems ūkininkams. Nemanau, kad Seimas yra ta vieta, kur vienos, tarkim, kažkokios tai profesinės bendrijos pagrindų įkurta politinė partija galėtų prastuminėti savo naudingus įstatymus. Tai būtų labai žalinga, nes mes tada galim sulaukti, kad įsikurs statybininkų partija ir atėjus, reiškia, padarys tokius įstatymus, kad bus galima statyti bet kur ir bet ką. Ateis, nežinau, reiškia, kokių nors geležinkelio partija ir sugalvos, kad Lietuva turi būti vien ištisi geležinkeliai. Tai aš manau, tai yra blogai. Blogai ir gerai, bet įstatymas priimtas ir netrukus įsigalios. Tiesa, spragas bandyta taisyti, tačiau beviltiškai. Jeigu ferma su kiauliams būdavo statoma šalia žmonių, tai jeigu būdavo 700, tai žmonės jau galėdavo reikalauti poveikio aplinkai vertinimą. Dabar tas skaičius padvigubintas iki 1,5 tūkstančio. Nes kai kas gali pasakyti, nu palaukit, nu, čia liktai formaliai nieko tokio, jeigu ten tų kiaulių bus tiek ar ne tiek. Bet ta pati kokybė gyvenimo, jinai nesusideda vien tik tai iš teršalų, bet ir tie kokybė, kai jeigu, nu, įsivaizduokite, jeigu mes padidiname dvigubai, sakykime, to mėšlo kvapą, šalia gyvenančių žmonių. Jeigu buvo galima, sakykime, uostyti 700 keulių tą mėšlą, tai dabar padidiname iki 1,5 tūkstančio. Nu, paimkim tą nelemtą sovietmetį. Bet kiek buvo fermo? Ir būtent jos buvo, nebuvo didžiuliai kompleksai, o būtent ir buvo tos tokios, sakykime, nedidelės fermos, ten iki 300, sakykime, gyvulių stovėdavo, tos pač, sakykime, keulinai, netgi ten iki 5 tūkstančių, bet, sakykime, tam pačiame ūkyje būdavo penkelios tokios fermos, bet jos išmėtytos ir kažkodėl kažkokios katastrofos buvo. Nei gyventojų atžvelgių, niekas nenumirė, nei nekvapo. Ir šitų vietų darosi katastrofą, mes negalime išgyventi, čia tada prasideda ir teismai, ir visa kita. Nu, šiandien iš tikrųjų reikėtų ir visuomeniai nubūti pakantesnė, jeigu tu atėjai į kaimą ir reikia suprasti, kad čia yra tokia aplinka.
Čia yra kaimo aplinka. Ir jei tu turi, kai sakant, prie jos turi prisitaikyti, o ne kaimas turi prie tavęs prisitaikyti. Į kurią aplinką atėjai prie tos ir prisitaikyti. Ir nuo šiol visuomenė turės susitaikyti, jeigu gyvenvietės vidury iškils ferma, kurioje bus auginama 1,5 tūkstančio kiaulių arba 20 tūkstančių vištų. Nei dėl kvapo, nei dėl srutų gyventojai neturės teisės pareikšti pretenzijų. Pavyzdžiui, nuo 3 tūkstančių kiaulių yra privalomas poveikio aplinkai vertinimas. Šiuo atveju net atranka nereikalinga iki 25 tūkstančių paršelių, o įdomybės dėlei, tai aš sulyginau poveikio aplinkai vertinimo duomenys iš įvairių bylų ir štai gavau tokias išvadas, kad 25 tūkstančiai paršelių atitinka maždaug 5 tūkstančių kiaulių išmatų kiekį, o tai ir yra pagrindinė turbūt problema, tai yra jų išmatos. Taigi vadinas standartas, kuris nustatytas kiauliam ir virš 3 tūkstančių yra privalomas poveikio aplinkai vertinimas, 25 tūkstančiai net nereikalinga atranka, kur atitinka maždaug 5 tūkstančių srutų kiekį. Dabar jeigu kad žmonės aiškiau suprastų, tai kiaulė, paršelis nuo 7 iki 30 kg yra prilygintas šinšilai, tai yra peliokui. Advokatas jau yra gynęs ne vieną bendruomenę nuo kiaulių augintojų. Tačiau nauji pakeitimai bendruomenėms rankas suriš. Visuomeniai savo nuomonę pareikšti palikta 10 dienų. Per tą laiką ji turės susirasti advokatą, išanalizuoti situaciją ir paduoti ieškinį. Advokatas sako, kad tai sunkiai įmanoma. Kad kažkur tai reikalingi tam tikri dideli kompleksai, reikia juos pateisinti. Tokiu būdu manoma, kad visuomenė visada yra kenkėjas, žiūrima į ją, kad jeigu jinai trukdo, šiuo atveju jinai bando prieštarauti, kada jai yra blogai, tai jinai tuo metu yra kenkėjas. Į ją žiūrima tokiu aspektu. Nebandoma suderinti interesus, kad vis tik yra visuomenės interesai, yra verslo interesai, tačiau šiuo atveju bandoma išvengti bet kokių tokių tyrimų, tai yra einama tiesmuka linkme, tai yra, kad tyrimai nereikalingi, būtinai pirmiausia pradėti ūkinę veiklą, o paskiau tegu žmonės bylinėjasi metų metais. Mes galim dasigventi iki to, kad nu, tai mums nebereikia nei valgyti, nei gerti, nes aš manau, kad kartais tie tokie ale gyventojų interesų, nes Žemės ūkio ministerija nagrinėja ir skundus, kada gyventojai skundžiasi. Tai nagrinėjant tos skundus mes matom, kad daug tikrai yra ir nepagristų tų dalykų, nes viso Europos Sąjungoje tie yra reglamentuojama ir tarkim, jeigu rudinį važiuotume per Vokietiją, nu, tas vežamų srutų kvapas yra, bet nu, visi supranta, kad nu, tolerancija turi būti. Tai šiuo atveju aš manau, kad tas įstatymas tikrai nepažeidžia gyventojų interesų. O jūs turite minėti toleranciją tokiam smarviai? Kai kurią prasme ir taip. Tęsinys netrukus.